ačiū, kad įsijungi šitą video, nes jame pamatysite mano naujausius pirkinius ir kodėl būtent aš juos įsigijau. Tai nieko nelaukim ir lekim. Pradėsim nuo plaukų priežiūros. Įsigijau 3 produktus. Iš tikrųjų nežinojau, ką pirkti, nebuvau kažko būtent užsibrėžus, kad man vat reikia šito arba šito, bet pas vieną youtuberę pamačiau ir aišku užsikabinau. Ji labai gyrė tos produktus, bet aišku, jinai gavo veltui, tai galbūt ir ne visiškai teisybė, ką jinai kalbėjo apie juos, bet tiesiog neturėjau kažkokio būtent norimo produkto, tai galvoju, nu, pamėginsiu ir aš. Tai yra 3 produktai iš T-Lab kompanijos, aš juos pati pirkau, man niks nesitė. Ir yra iš 3 skirtingų, kaip pasakyti, iš 3 skirtingų serijų, galim sakyti. Nes, pavyzdžiui, turiu šampūną, pradėsim nuo šampūno. Linijos Kerašut, tai yra su keratinu. Aš šios produktus mėginau vieną kartą, bet nenoriu dabar nieko sakyti, nei pasakot. Tiesiog, kaip aš juos išbandysiu daugiau, tada galėsiu pasakyti savo tikrą nuomonę. Tai va, šampūnas atrodo štai taip. Iš tiesų atrodo tokia prabangi linija, plastikiniai indeliai, bet atrodo tai prabangiai. Tai va, yra toks plaukų šampūnas su keratinu. Tai ką galiu pasakyti, man nelabai patiko jų kvapai tokie. Labai labai ryškus tas toks kvapas. Gal tokie kaip ir saloniniai kvapai, bet per daug perdėti jau. Man tiesiog jau yra per stiprus jie, bet išsiplovus plaukus to kvapo smarkaus tokio ir nebelieka. Tai žodžiu, yra toks šampūnas, tai ką jis žada, kad padeda atkurti ir sustiprinti plauko kutikulės, atgaivina plauką, sušvelnina ir pablizgina. Tai va, štai šitoks šampūnas, man labai patinka, kad yra su dozatoriais, tai didžiulis pliusas. Galiu pasakyti, šitą liniją, iš vis šitie produktai nėra labai pigus, tai aš iš jų tikiuosi labai daug, bet nežinau, pažiūrėsim. Toliau yra iš tos pačios kompanijos, tik tai kitos linijos yra Sapphire Energy. Tai čia yra plaukų kondicionierus. Aš ėmiau visus 3 skirtingus, todėl kad realiai norėjau pamėginti, nenorėjau įimti vienos linijos plaukų šampūnų, kondicionierų ir serumo. Norėjau visų, tai pasiėmiau visus 3 skirtingus. Tai šitas kondicionierius žada. Tada sustiprina plauką, intensyviai atkuria. Visų plauk, kaip pasakyti, visų įvairių plauko tipų, kaip įvairius plaukus ar sus, įvairius plauko tipus, kažkaip keistai skamba. Užpildo, drėkina ir taip toliau. Šiaip jie labai atrodo vienodai, tai vonioje pasidėjus jos galima ir sumaišyti, bet viskas aiškiai parašyta, kur kondicionierius, o kur šampūnas. Grinai skirtas blondinėms, Blonde Ambition. Ir tai yra serumus plaukams, jis yra nenuplaunamas, ant drėgnų arba sausų plaukų užtepti, tik neliesti šaknų, nes gali suriebaluoti, tai užtepti per visą ilgį, nepamiršti galiukų ir aišku, jis ką žada. Jis žada, kad išsaugo spalvą, tai yra ta tokia blondiniška, yra antistatikas, kad nesielektrina plaukas. Po to blizgumo, aišku, suteikia švelnumą, na, kaip ir dauguma serumų. Tikiuosi, jų poveikis geresnis nei kvapas. Baigiant plaukų temą, įsigijau, bet jau iš kitos internetinės parduotuvės. Tai yra purškiama plaukų kondicionierių. Čia taip pat skirtas blondinėms, jis tokios violetinės spalvos su kažkokiais blizgučiais. Turi būtent juos suplakti. Aš mėgstu šios kondicionierius kiekvieną rytą, kai šukuoju plaukus, tiesiog papurškiu ant plaukų šukų ir peršukuoju plaukus. Man tada paprasčiau, lengviau, išsišukuoja, gražiau plaukai gulasi, būna švelnesni, nesusivėlė ir bla bla bla. Tai va, štai toks yra Cool Blonde tonai. Nežinau, ar panaikina tą geltoną atspalvį, nors rašau, kad jis turėtų panaikinti tą geltoną atspalvį. Nes pasibaigė mano plaukų kondicionierius, kurį visada purškiuosi ant plaukų ir reikėjo kažką staigiai pasimti. Tai kol išsirinkau, aš ką nusipirkti, praėjo beveik porą savaičių, nes ir tas nežinomas, ir tą noriu pabėginti, ir apie tą girdėjau atsiliepimą, ir tą naudoju, bet jau nebenoriu, gal kažką kito noriu, koks jo efektas. Ir va, buvo tokia pasimetus, tai porą savaičių, kol aš išsirinkau, į tos krepšelius susidėdavau.
tai išimdavau, tai vėl naujo kažką įdėdavau, tai žodžiu, rinkausi labai ilgai, bet tikiuosi tą visą mano vargą atpirks tai visi produktai, ką įsigijau. Pasakysiu taip, kad kiekvieną rytą aš, galima sakyti, nesiprūsiu niekada, nes man tiesiog nepatinka prausti su vandeniu, jis labai man išsausina veidą ir tiesiog tas toks, nežinau, bet visada noriu jį atgaivinti. Tai visada naudoju kiekvieną rytą toniką, su toniku nuvalau veidą, atgaivinu, atšviežinu, nuvalau visą likusi visokius kremus naktinius, atgaivinu veidą ir tiesiog nenaudoju vandens, o tai naudoju tonikus. Ir kažkaip man užkliuvo toks tonikas iš Revolution, tai toks toneris, tonikas, bet šiaip jis ir makiažą gerai nuima. Bet aš jį naudoju tik tai veidai nuprausti. Ir yra su glikolio rūgštim 2,5%, buvo ir 5%, bet galvoju, gal bus, ta prasme, man gal per daug sausins. Aš jį naudoju, man iš tikrųjų patinka, jis tik tai yra tokios geltonos spalvos, nežinau, ką tai reiškia, kad geltonos spalva. Bet šiaip mano veidą atgaivina, netempia po jo, tai nuvalo puikiai, tai man visai patinka šitas. Jau veidą atgaivinti dar pasimau vieną produktą. Kartais noris ir po tų visų tonikų, prieš tepant kremą, kažką tokio vėl gaivinančio pasitepti. Aš labai mėgstu kažką gaivinančio. Tai pasimėjau tokią dulksną purškiklį veidui iš Uriež ir su terminiu vandeniu. Man iš tikrųjų labai jis patinka. Tik toks mažytis buteliukas kažkaip buvo, kad bus daugiau. Bet labai geras, labai taip gerai gausiai užpurškė. Čia yra su įvairiais vitaminais. Tai man tikrai labai patinka prieš makijažą arba šiaip atsigaivinti veidui, labai jisai tinka. Veidui baigėsi mano akių kremas. Pasirodo, kiek man viskas išsibaigė, tai nežinau, kaip aš taip sugebėjau viską pabaigti. Bet yra kaip yra. Ir pakiams nusipirkau veido. Ir pakiams nusipirkau štai tokį serumą iš Vichy. Čia ne serumas, labiau toks kaip pakių kremas, tai kodėl aš tą veidą sakau. Tai yra pakių kremas iš Vichy, bet toks, nežinau, jis yra labai toks skystas ir labai sunkiai, kol susigeria į odą pakių. Bet, nu, juk dangi nusipirkau, tai reikia ir sunaudoti. Bet sakau, jis labai toks skystutis. Ir pamenu, kad jis naikina patamsėjusius pakius ir atgaivina. O daugiau negaliu kažką dabar taip greit pasakyti, nes dėžutį išmečiau ir beliko tik buteliukas. Tai va, tokiu dozatoriu, stiklinis buteliukas, na, atrodo šiek tiek prabangiau, bet nežinau, nelabai. Nemanau, kad jis man kažką čia labai stebuklą padarys. Mano labiausiai laukti, labiausiai išlaukti, išvilėti ir patinkantis man produktai, tai yra iš Physician Formula, štai du tokie produktai. Tai yra bronzeris, Butter Bronzer, man atrodo, jį jau visi žino, jis visų yra mėgstamiausias, visos jį naudoja, visom jis patinka, dėl kvapo, dėl tekstūros. Tai va, toks jisai taip atrodo, kvapas. Aš tikėjusi, kad labiau kvepės kokosais, bet, nu, Užtenka, kiek yra, patinka, bet man labiausiai tai patinka jo tekstūra. O dieve, kaip jam patinka, jis tiesiog kaip sviestas, jis toks sviestinis, tiesiog norisi jį suvalgyti. Tai spalva gal man šiek tiek, esu dabar pasidažęs, bet gal nelabai matosi. Tai spalva gal tokia šiek tiek į geltonumą, tokia šiltesnė, aš labiau norėjau tokią neutralę, gal pasakyti. Bet šiaip viskas tvarkoja. Dengiasi labai gražiai, skirštosi labai gražiai, kvepia labai skaniai, tekstūra labai labai faina. Ir tai va, atkeliavo man tokioj dėžutėj, bet dėja, man jinai jau yra sugadinta, nebe užsidaro. Gaila šiek tiek, nes, sakykim, kažkur vežtis ar neštis, tai nelabai tai. Oi. Ir, aišku, yra pridėtas veidrodėlis, pridėtas toks šepetėlis, aš net nežinau, kaip reikėtų su juo pasidengti, bet aš šiek tiek bandžiau ant rankos, bet jis toks
paprastas kaip guminis, ne guminis, nežinau, kas iš visų jos naudoja ir ar įmanoma su jais pasidengti, bet aš jo tikrai nenaudoju. Tai aš norėjau ją įsigyti, jį čia yra bronzeris, tai daug žiūrėjau apžvalgų, daug kam patiko, tai pasiimu ir aš nenorėjau atsilikti nuo mados. Ir iš tos pačios kompanijos firmos yra toks makiažo pagrindas, šitas pagrindas yra kažkas wow. Toks nerealus. Aš galiu truputį istorijas papasakoti apie jį. Kadangi pas manęs yra problema visada su makiažo pagrindais. Tai spalvos nepataiko, tai tekstūra nepatinka, tai kokie per matiniai, tai kokie per riebus. Žodžiu, man tiek yra sunku išsirinkti makiažo pagrindą, bet kaip aš jį įsigijau. Aš esu prieš pirkti kažkokį brangų produktą nepamėginus ar atsiliepimų nepaskaičius. Nes tiesiog man gaila, ypač kalbant apie makiažo pagrindus, man gaila leisti didžiulius pinigus, kai aš nežinau, ar man tiks tas produktas, nes dažniausiai man visas pudros netinka, tai spalvos, tai atspalviai, tai oksidacijos ir taip toliau. Ir iš nevilties aš kažkada Lietuvoje nusipirkau šitą, būtent iš jos Physician Formula pudros ir man atrodo, tas šitas numeriukas ir buvo mano pirmasis. Šis numeriukas yra LN3 atspalvis ir jis tiesiog pasiėmiau jį jau iš nevilties, galvoju, pas mane visos pudros drogė Europos buvo visos išmėgintas, ne viena nepatiko, tai šia kažkaip jinai buvo, man atrodo, brangesnė ar brangiausia jau iš tų visų. Berods kainavo 15 ar 16 eurų, nebepamenu tiksliai. Tai ai, tik to galvoju pasiimsiu, nes jau nebežinau ką daryti. Ir žinokit, aš ją pasiėmiau ir aš galvoju, tikrai rimtai, jinai taip veikia. Žodžiu, tobulas makiažo pagrindas. Šiek tiek oksiduojasi. Man ši spalva kaip ir būtų kaip tik, bet kai oksiduojasi, pasidaro nelabai kaip tik. Nes oksiduojasi tokį šiek tiek oranžinį atspalvį, o mano toks odos atspalvis labiau yra geltonesnis. Tai, bet aš radau kitą išeitį, tai aš sumaišau dvi tokias pat pudras, tai atspalvius skirtingus ir man gaunasi tobulas padengimas, man gaunasi tobulas spalva, tai aš ją perku, pirksiu ir dar kartą pirksiu. Tai va, aš jos labai ilgai laukiau, nes berods porą tų savaičių, kol aš laukiau visų produktų, porą tų savaičių šito produkto nebuvo niekur įsigyti pas mus Danijoje. Tai kai tik jau gavau žinutę, kad jau yra jų parduota, iš kart nusipirkau. Jis tinka visiems odos tipams. Dažniausiai žinom, kas tinka viskam, netinka niekam. Na, aš to neskaičiau, to nesigilino, man buvo vienodai, norėjau kažką naujo pamėginti ir jau buvau be vilties ir galvoju, nusipirksiu šitą. Man jis idealiai tinka. Mano oda šiuo metu jau gan ilgą laiką yra, galiu drąsiai pasakyti, yra normali. Nei per ribi, nei mišri, nei dar kažkai, yra normali, ačiū Dievui. Nežinau kodėl, bet dabar yra normali. Tai man tikrai idealiai tinka, bet jos padengimas, žinokit, toks, kaip būtų tavo grinai antra oda. Taip lygiai padengia, taip gražiai, taip nesimato jokių ten, net nematysi, kad ten makiažo pagrindas užteptas kažkoks, nes taip lygiai išsisklaido, lygiai pasidengia. Maskavimas jos gal toks vidutinis, galim sakyti, bet puikiai sluoksniuojasi. Kai bandai sluoksniuoti, jau šiek tiek tada matosi, kad yra to makiažo pagrindo, bet tai tikrai visiškai ne problema. Iš tikrųjų, žiauriai ilgai laikosi. Taip ilgai laikosi, kad visą dieną tau atlaiko, tu gali veidą liest, tu gali, aišku, ten trinti, o nepatrinsi, nes visi nusitrenu makiažo pagrindai, bet šitas labai ilgai laikosi, atlaiko netgi ir ašaras. Tai, kai, sakykim, jeigu bus tokia situacija, kad reikės išliet kokią ašarą, tikrai gali pasitepti šį makiažo pagrindą ir jis jums puikiai išsilaikys. Aš kadangi tokia su niekada nefiksuoju makiažo pagrindų, su jokiais sausiais produktais, jokiom sausom pudrom, kompaktiniam pudrom, nes man nepatinka tas toks sluoksnis, kai užsideda tas toks sausas ir man tiesiog trūksta oro, aš paliku visą laiką veidą tik tai su makiažo pagrindu. Aišku, jeigu tu ten bronzini arba šiek tiek kontūruoji su sausiais produktais, tai tik tiek, daugiau viskas, nededu jokių sausų produktų ant veido po makiažo pagrindo, nes aš tiesiog nemėgstu ir man nepatinka. Ir tai ką noriu pasakyti, jeigu jau išlėjot vieną ašarą, tai tikrai nesimatys tos tokios, žinot, linijos nubėgusios. Tai labai puikiai gerai laikosi, labai lengvai nusivalo, jeigu reikia. Ir yra pliusas tame, dabar man pliusas, bet prieš tai buvo šiek tiek toks, ką? Nesąmonė kažkokia. Nes jis yra čia kaip makiažo pagrindas ir konsileris to pačiu. Kaip galima tai būti, bet
Žodžiu, jo yra dozatorius štai va toks. Šiek tiek jokingai iš pradžių sakau, aš įsigandau, galvoju, ką, ar čia makiažo pagrindas, ar konsileris. Bet žodžiu, labai lengvai galima paskirstyti ant veido ir po to su kempinėlė ar šepetėliu jį visą padengti. Tai sakau, čia yra tobulas makiažo pagrindas, aš nežinau geresnio ir kažkaip neieškau geresnio, nes bijau vėl nusivilt, bet šitas dalykas tai yra tobulas, perfekt, žinot, kas nebandė tikrai pamėginkit, nes tikrai neapsigausit. Man tai žiauriai patinka ir dar plus, kad yra su SPF 20. Ko daugiau reikia? Tai jau prišnekėjau apie šį makiažo pagrindą belė kiek. Nežinau, ar įtikinau jūs ar ne, bet man šis produktas yra tobulas. Mua, pasaka. Toliau įsigijau du blakstienų tušus. Kodėl du? Todėl, kad buvo akcija, vieną pirki, vienas nemokamai, tai pasiėmiau vieną paprastą akių tušą, o kitą vandenį atsparą. Ir išsirinkau iš L'Oreal abu, atrodo, jo, abu iš L'Oreal. Tai yra Telescopic Mascara iš L'Oreal ir Bambi Eye vandenį atsparus. Bambi Eye nebuvau bandžiusi ir galvojau, pasiimsiu, nes kiek esu girdėjusi, jie labai ir labai geri, labai visiems patinka, tai galvojau, nu, pasiimsiu ir aš. Tai jis yra paprastas vandenį atsparus. Realiai, aš tik vieną kartą mėginau ant vienos akės, nes aš mėginau tiek vieną, tiek antrą tą pačią dieną. Tai laikėsi tikrai gerai, nenubirėjo, nenutepė, neišsitepė ir visai neblogai, galim sakyti, visai neblogai išsilaikiant akės. Taip, šepetėlis yra silikoninis, toks gan stambus, galima sakyti. Sakykim, kas turi mažesnės, plonesnės blakstienas, gali būti šiek tiek sudėtinga arti prieit, bet man kažkaip labai sekasi puikiai susitvarkyti su šituo šepetėliu. Tai aš mėgstu tik tai silikoninius šepetėlius, labai nemėgstu tų paprastų šepetėlių, man tiesiog jie, nu nežinau kodėl, bet man visiškai nepatinka. O kitas yra iš Telescopic Mascara. Esu kažkada senais laikais pirkusi, bet jisai buvo tas pats buteliukas, toks šiek tiek atrodė geriau. Nu, šitas, kaip pamačiau, galvoju rimtai, jau toks plastikas, taip paprastai kažkaip atrodo išlietas. Nu va, ir kamera mano išsikrovė ir baigiau apie šitą tušką, kad jis man nelabai patiko. Bet kaip ir sakiau, aš tikiuosi, gal jis vėliau man labiau patiks. Taip, toliau ką dar turiu akims, tai turiu tokį iš Katrys akių pravedimas. Jis yra toks kaip jis flomasteris, labai labai ryškus, labai lengvai, minkštai, gerai, tiksliai gali nusibrėžti pravedimą. Tai plunksnelė labai faina. Ir vandeniui atsparus. Iš Nikso ant akių pieštukas. Aš jį jau tokį turėjau, dabar ką tik sunaudojau, tai nusipirkau naują, nes man jisai patiko, visai patiko, tiek spalva, tiek pats naudojimas, tiek pati pieštuko to konsistencija. Jis yra išsisuka jisai. Ir galima labai tiksliai nusibriežti plaukelius. Yra kitoje pusėje šepetėlis, šukytės tokios, galima susišukuoti ir šiaip geras pieštukas, man patinka. Čia spalva yra Ash Brown. Toliau kitas produktas, kurį nusipirkau, jau prieš tai esu turėjusi ir man patiko ir tiko. Ir galvoju, kad nekeisiu į kitą, nusipirksiu tą patį, tik kitokio kvapo. Tai yra pieštukinis, kreminis antiperspirantas. Man labai patinka, žinot dėl ko. Aš jau esu rodžiusi kaip pirkinių savo holą, kai rodžiau, kodėl jis tai man patiko, nes jis yra toks, dar net nenaudoju, dabar tik atlipau, nežinau ar gerai padariau, nes dar aš turiu šiek tiek ten to senojo, bet dar šklijuosiu. Žodžiu, jis yra toksai nei pieštukinis, nei kažkoks toks gelinis, jis yra kreminis, grinai toks kremas, labai lengvai išsispaudžia, labai gerai pasitepia ir labai gerai kvepia, ilgai išlieka. Neturi labai didelių problemų dėl prakaitavimo, bet turėjau keletą tokių alestresinių situacijų, tai jautis tas drėgnumas, tai toks 100% tikrai neapsaugo,
Bet tikrai man patinka, skaniai kvepia, gerai laikosi, gera konsistencija, nes man nepatinka tie tokie, žinot, kur yra kiti pieštukiniai. Tiesiog, nes tu turi labai stipriai spausti, kad ten kažkas tau pasiteptų. Po to tie visi rutuliniai, vadinami rutuliniai, tai man taip pat nepatinka, nes palieka labai ilgai šlapios pažastys, tai kol tau ten išdžiūna viskas, tai man nepatinka. Ar nepatinka kita rūšis dezodorantų, tai yra purškiami. Nu ten su purškimais yra tragedija. Tiesiog tu kaip pasipurški, visur pasklinda tas kvapas, tie milteliai kažkokie, tai man trūksta oro ir ne, man nepatinka tie purškiami, nei rutuliniai, nei pieštukiniai. Šitas yra pats geriausias variantas. Ir paskutiniai produktai, kadangi pasibaigė mano visi serumai, tai vėl ilgai galvojau, dvejojau, žiūrėjau, ką, kokį serumą nusipirkti, kad tikrai būtų geras. Tų pačių, kuriuos esu rodžiusi, kuriuos esu bandžiusi, nebenorėjau, bet ekstra atveju tai tikrai galėčiau tos pačius naudoti ar nusipirkti, bet norėjau kažką naujo pamėginti. Aš visada mėgstu kažką naujo. Tai kažkaip netyčia pas vieną pažįstamą kosmetologiją pamačiau, kad jinai reklamuoja vėl kažkokį ten produktą. Nu, aš esu reklamos auka. Tai reklamuoja tokį produktą iš Sesderma. Kaip ir sakiau, štai įsigijau tokius serumus. Čia yra 7 dienų, 7 ampulės. Kiekvienai dienai ten viena formuoja, kita regeneruoja, kita drėkina, kita apsaugo, kas čia dar atnaujina ir taip toliau. Kiekvieną dieną turi ją naudoti vieną. Ir pasėmiau. Aš šiaip naudosiu vakarais, nes ryte tepti kažkaip nelabai, nes vis tiek tepi kremą, pudrą ir vis tiek nemanau, kad labai gerai įsigeria. Geriausiai tai veikia, kaip aš galvoju, tai yra naktį. Bet aš šiuo metu, dar be šitos dėžutės įsigijau dar 2 dėžutės. Išsidermos ampulių, serumų, čia yra po 5. Taip, čia yra vitaminas C, antioksidantinis boosteris, kaip čia paaiškinti, vitaminas C, o vitaminas C odai labai gerai yra. Ir dar įsigijau taip pat serumą iš Sesderma, tai yra staigus veido formavimas, kaip čia išverst. Šiuo metu aš jį naudoju, bet aš dar naudojau tik porą dienų, tai nieko negaliu pasakyti. 5 kapsulės, 5 ampulės, bet aš naudoju dar tik vieną, nes šitos vienos ampulės man užtenka 2-3 kartam, nes tikrai vienos yra va, per daug, tai nenoriu kažkur belė kur sutet, tai tiesiog, nu, 2 kartams, tai tikrai aš šiaip 3 kartam užtenka. Bet kol kas rezultato aš nieko negaliu pasakyti, nes dar naudoju tik 2 dienas. Kažkokį poveikį ir jaučiau ne, ten kažkokio tempimo ar jautimo, kad tau kyla kažkas ne. Tai nežinau, jeigu sunaudosiu visą šitą seriją, visą šitą ale gydymą, tai gal tada kažką galėsiu ir pasakyti. Aš labai laukiu pradėti naudoti šitą vitamino C boosterį, nes aš esu turėjęs vitamino C veidui. Tai labai jaučiasi gerai atgaivintas veidas, pasaka. Daug visko prišnekėjau, nežinau kaip sutalpinsiu viską į visą video, nors aš galvoju, kad tai bus labai trumpas, labai greitas ir daug nieko nepapasakosiu. Pasirodo, moku ir pakalbėti kartais, kai reikia. Apie gerus produktus tikrai galiu pakalbėti daug ir jeigu kažką padarė daug. Nes aš jau esu labai skeptiška visiems tom produktams. Jeigu man per vieną, maksimum 2 kartus kažkokio efekto nepadarė norimo ar žadomo, tai dedu į lentyną, gal kada nors, arba kur nors, arba tai man taip jau yra. Aš šiaip nenaudoju produkto, jeigu jis man jokio efekto nedaro, nes o kam jį naudoju? Aš geriau kažką kitą nusipirku. Todėl pas manęs visko daug yra, tai viskas, baigiu. Sveikinu ir einu kameras kraut ir žiūrėti, ar čia man viskas įsirašė, nes aš labai bijau, kad čia man kas nors nutruko, ištruko, iškrito ir nesigaus mano video. Tai tiek, ačiū, kad žiūrėjot, susitiksim kitame mano filmuke. Ate.